Labą dieną jūsų dėmesį į trečiadienio paskutinės balandžio dienos įvykiai. Gegužės 1-ąją, tai yra rytoj, sukanka 10 metų, kai Lietuva tapo pilna teisė ES nare. Taigi minint 10-ąsias šalies narystės ES metinės, Lietuvos prezidentūroje šiandien surengta konferencija, kurioje kalbėta apie Lietuvos politinio, socialinio ir ekonominio vystymosi raidą ir integracijos į ES reikšmę. Konferencijos dalyvius pasveikino ir Lietuvos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Ji pabrėžė, kad ši narystė be jokių abejonių Lietuvos žmonių gerovės garantas, tiek vertinant asmeninę žmonių galimybės keliauti, mokytis ir dirbti ES, tiek dėl ekonominės, politinės šalies gerovės, energetinio saugumo ir be abejo tarptautinio pripažinimo. Apsisprendimas, kurį padarėme, kad Lietuva turi būti Europoje, o ne kur kitur, ypač dabar, yra svarbus ir aktualus. Matome ir žinome, visada žinojame, kad esame visada geopolitiškai tarp rytų ir vakarų. Ir pirmą kartą turime galimybę pasakyti, kad integruojamės tikrai realiai, giliai į vakarinės struktūras ir per šį dešimtmetį tai padarėme labai sėkmingai, vainikavę savo dešimtmetį savo pirmininkavimu. Nuo šį vakar minint dešimtmetį ES 18:30 visi kviečiami į sostinės katedros aikštę, kur ES nueitas kelias, mūsų laimėjimai bus prisiminti iškilmingame koncerte esame. Jame skambės Lietuvos valstybinio simfoninio orkestro, Kauno valstybinio choro ir žymių operos bei populiariosios muzikos atstovų. Seimo pirmininkė Loreta Graužinienė įvardijo prioritetus, kam turi būti greičiausiai kompensuojamos pensijos. Pirmiausia, lėšos bus gražintos tiems, kurie neturėjo kitų darbinių pajamų, tik pensijas. Antras prioritetas – 2015-aisiais ieškoti galimybės pakelti pensijas mažiausiasias gaunantiems žmonėms. Seimo pirmininkė nepritarė tvarkiečio Petro Gražulio siūlymui teisėjams nebemokėti dvigubos pensijos, senatvės ir valstybinės. Esą pensijų klausimą reikia spręsti sistemiškai, o ne nagrinėjant atskiras grupės. Kompensacijų už sumažintas pensijas paveldėjimo klausimo tarp artimiausio laikotarpio prioritetų parlamento vadovė taip pat neįvardijo. Po 2 dienų, tai yra gegužės 2-ąją, baigėsi terminas, kai gyventojai gali deklaruoti savo 2013-ųjų pajamas ir turtą, bei skirti paramą organizacijoms ar partijoms. Todėl valstybinė mokesčių inspekcija ragina laiku nepateikusius pajamų mokesčio deklaracijų nedelsti ir tai padaryti kuo skubiau. Vėliau mokesčių inspekcijams siūsti priminimus apie mokestinės prievolės ir už kiekvieną pradelstą dieną bus skaičiuojami 300% delspinigiai. Be to, deklaracijų nepateikus ar tai padarius pavėluotai, mokesčio administratorius gali skirti baudą nuo 200 iki 500 litų. Priminama, kad patogiausia deklaracijas pateikti elektroniniu būdu. Šiemet elektroninė deklaravimo sistema jau pasinaudojo 99% pajamas deklaravusių Lietuvos gyventojų. Prorusiški separatistai Ukrainos rytuose tęsia savo veiksmus. Vakar jų rankas patekus Luhansko miestui, šįryt užimti vietos administracijos pastatai ir milicijos skyrius Horlikos mieste, pramoninėje šalies širdyje, į šiaurę nuo regiono sostinės Donecko. Stiprindami savo pozicijas miestą, kuriame kone 300 tūkstančių gyventojų, separatistai paskelbė Liaudies Respubliką ir planuoja gegužės 11-ąją surengti referendumą dėl atsiskyrimo nuo Ukrainos. Reaguodamas į susidariusią situaciją, laikinasis Ukrainos prezidentas Oleksandras Turčinovas pareiškė, kad įvykiai šalies rytuose parodė teisėsaugos struktūrų darbuotojų neveiklumą, bejėgiškumą, o kartais ir nusikalstamą išdavystę. Ir pažymėjo, kad minėtose srityse jau paskirti nauji Ukrainos saugumo tarnybos vadovai. Nuo šiandien pasaulyje minima tarptautinė triukšmo supratimo diena, kuria siekiama atkreipti mūsų dėmesį į ilgalaikio triukšmo sukeliamus padarinius, skatinama kurti tylesnius namus, mokyklas ir poilsio aplinką. Įrodyta, kad triukšmas žmonės veikia tiek fiziologiškai, tiek psichologiškai. Ilgalaikis triukšmas gali rimtai sutrikdyti sveikatą, tarkime padidinti kraujospūdį ar sukelti širdies ligas. Daugeliu laboratorinių tyrimų nustatyta, kad triukšmas daro neigiamą poveikį ir vaikų mokymuisi. Tad šiandien, minint tarptautinę triukšmo supratimo dieną, nors vieną minutę praleisti tyloje surengus tylos akciją buvo kviečiamos ir Lietuvos mokyklos. Vilniaus galerija Juškus Gallery meno gerbėjus nudžiugino pristatydama viduriniąją Lietuvos dailės kartą.
Po galerijos stogų pavasarinėje parodoje galima susipažinti su 6 ryškiausių šiuolaikinio dailės pasaulio kūrėjų. Vilmanto Marcinkevičiaus, Žygimanto Augustino, Sauliaus Dastiko, Raimondo Martinėno, Dalios Kasčiūnaitės ir Monikos Furmanavičiūtės darbais. Netikėta pavasarinė kolekcija ne tik atskleidžia įdomią šiuolaikinės dailės panoramą, bet ir yra puiki tąsa to, ką esame įpratę laikyti lietuvių dailės klasiką. Paroda išsiskiria netikėtais rakursais, modernumu, ironija, todėl bet kuriam meno mylėtojui bus įdomu pamatyti šiuos skirtingus autorius vienoje erdvėje. O parodą galima apžiūrėti iki gegužės 30-osios. Lisabonoje gegužės pabaigoje vyksiančiame UEFA čempionų lygos finale po 12 metų pertraukos išvysime Madrido Real klubą. Bavarijoje vykusiame atsakomajame pusfinalio mače karališkasis Ispanijos klubas net 4-0 sutriškino praėjusių metų čempionus Müncheno Bayern. Pirmasis rungtynės namuose Carlo Ancelotti auklėtiniai buvo laimėję minimaliu rezultatu 1-0, o atsakomajame mače puikiai žaidė Realo futbolininkai jau pirmajame kelinyje 3 kartus nuginklavo vokiečių vartininką. Po 2 įvarčius Realui pelnė Sergio Ramosas ir Cristiano Ronaldas. Portugalas beje tapo rekordininku, daugiausiai įvarčių per vieną čempionų lygos sezoną įmušusi futbolininku. Jų puolėjas pelnė jau 16. Nuo šį vakarą Realas sužino savo finalo priešininkus. Jais taps arba Londono Chelsea, arba kaimynai Madrido Atletikas. Pirmasis mačas Madride baigėsi nulinėmis lygiosiomis, tad viskas šį vakarą spręsis Londone. Lietuvoje vyko nemažiau intriguojanti futbolo dvikova. Atsakomosiuose Lietuvos futbolo federacijos taurės pusfinalio rungtynėse Vilniaus Žalgiris 0-0 sužaidė su Trakais, bet pirmosios laimėtos rungtynės atvėrė kelią į finalą. Bet diskvalifikuoto Deivido Šemberio rungtynėvę Žalgirio futbolininkai dar kartą į Trakų vartus įmušti nesugebėjo, bet ir svečiai vieno įvarčio deficito nepanaikino. Tad Žalgiris tapo pirmuoju finalo dalyviu. Jame žalgiriečiai susitiks su šiandien vakare žaisiančiais Klaipėdos Granito ir Gargždų Bangos poros. Nugalėtojų. Rytoj gegužės 1-ąją ne tik tarptautinė darbo, bet ir pirmoji gegužės diena. O šis mėnuo senolių vadintas žiedų mėnesiu, gegužiniu, gražiu mėnesiu. Taigi kokią rytojus dieną žada sinoptikai? Artimiausią naktį temperatūra svyruos nuo 2 iki 7 laipsnių šilumos, vietomis šalnos iki minus 3 laipsnių, o rytoj dieną, kai kur sukiosis lietaus debesis, jie atneš trumpo lietaus, vėjas pasisuks į šiaurės rytų, vakarų ir sustiprės iki 7-12 metrų per sekundę. Na, o į dienojus termometrai rodys 14-19 laipsnių šilumos, pajūryje diena bus vėsiausia 10-12 laipsnių. Kągi šiandien tiek, linkime pailsėti per rytojų, o mes susitiksime penktadienį. Geros nuotaikos!